tiesioginis nudegimas, sužalojimas elektra yra tikrai kraupi situacija, nes jinai teka mažiausio pasipriešinimo metu būdu, tai jinai įeina, pradegina odą toje vietoje, kur įvyksta kontaktas, po to plinta raumenim ir kažkur išeina ir tie raumenys, žinoma, žūna. Tai kažkiek žmogus gali jų tų raumenų pats paversti randu, bet ten, kur didžiausi sužalojimai, neretai tenka daryti amputacijas, galūnių netenka žmonės. Tai, o žaibas, žaibas arba iškrovos yra kitoks principas, jisai daugiausiai teka žmogaus paviršium, kaip aplietas vandeniu. Ir truputį kitokius sukelia pasekmes ir kitokius sužalojimus. Jisai skverbėsi pro ausis, pro akis, gali regėjimo sutrikimai būti, paskui klausos sutrikimai. Ir žinoma, jisai kaip ir pažeidžia dar nervinį audinį, nervinis laidumas sutrinka. Tai dėl to gali netgi būti ir, pavyzdžiui, po tokios patirties žmogus gali net nežinoti, kad jisai patyrė žaibo traumą. Bet turėti, pavyzdžiui, artimosios atminties sutrikimą, va, kur kažką tik ką padarė ir pamiršo, ką padarė, ir tai gali būti žaibo traumos pasekmė, ir jis gali dėl to prarasti darbą, nieks nesuprast, kas jam vyksta, kokia yra priežastis, priskirti jam, gal jam stogas nuvažiavo.